Labas, šiandien mano rankose naujasis OnePlus 8T telefonas. Kompanija OnePlus savo šūkiu Never Settle kviečia niekada nesustoti. Nesustosiu šiandien ir aš ir eisiu tyrinėti savo pamėgto miesto Vilniaus. Bet pirmiausia, pakrausiu telefoną, kad šis laikytų visą dieną. Turiu pasakyti, kad telefonas pasikrauna išties labai greitai. Vos per 39 minutės pakrausite jį 100%. Na, o kadangi jis pilnai pasikrovęs, einu jo išbandyti. Šiais metais ruduo beprotiškai gražus, o su naujojo telefono kameromis tai labai lengva užfiksuoti. O kalbant apie fotografiją, norėčiau paminėti selfie kamerą. Ši ne 16 megapikselių. Tad savo fotoalbumą galėsite papildyti ne tik miesto vaizdais, bet ir visais savo veido kampais. Reik priartinti kažkaip. O, matosi. O geras, visiškai atsisuko į kadrą. Jau nusisuko, nepatiko turbūt. Padariau daug fotografijų ir video, tačiau baterijos nugalėti taip ir nesugebėjau. Stulpelėje procentų dar daug ir telefonas veiks tikrai ilgai. Na ir žinoma, telefonas pasiruošęs 5G ryšiai, kai tik šis bus paruoštas naudojimui. Dar viena ypatinga naujojo telefono savybė – 120 Hz ekranas. Nesvarbu, ar žaisite žaidimus, ar naršysite internete, vaizdas bus sklandus, ypatingai greitas ir galima sakyti plauks kartu su jumis. Na ir pasikartojam. Galinga baterija, super fotokameros, ypatingai sklandus ir greitas ekranas ir viskas viename naujajame OnePlus 8T telefone. Užsisakykite telia.lt. Iki!